Ну, долго это шлира, тогда поимемся. Неку. Так не отидарик, юс не погался, чё. Не погался. Виска сгорай, А не погался. О, давай. О, так, снапа сливаем. Снапа лепдом его. Бутнай лепдом снапа. Nagai geriai irgi. O, atsukite čia. Tu koks jaunas, tu koks gražus. Nes aš du ir daugiau metų. Nu tai jaunas, paukščių yra jaunas, pagal akis matos, nes jeigu akis šviesios, tai žinot, tai jaunas. Fotografuokit mane su jų. O, aš esu medžiotojas. Tu juk kaime sodyba, Karaliūnų Jonavos rajone, Karaliūnų kaimas. Pats medžiotojas esu nuo 1969 metų. Tai aš jaučiu globą gamtai. Puiku. Nu va, dabar jau tikrai bus gerai. Nu, dabar jo. Dabar tai su sparneliai žiūrėkit. Žinau, palaukit dabar. Palaukit. Nesakykit nieko dabar. Nu. Oi, tu labai normaliai skrindi. Palauk. Nepažiūrėkit. Kairys, o šitas sparnas. Šitas, o matot? Negerai, bet jėgos turi tai. Tai kaip jisai? Matot, kaip atsirieka šitas spanas? Va, žiūrėkit, kas šitas. Va. Mūsų. Va. Bet nelūžia, man atrodo, ar lūžia. A, čia tik tai labai sutinė. Tai jo nepagausi, bet atsirieka šitas sparnas. Atsirieka. Atsirieka, o dabar jis... Dabar čia buvo krūvina. Čia krūvina buvo, jo? Taip, ūkija. Ir tie žvirbliai ten, ar varnienai, nebuvo dar varnienų. Jie praskrydo tarp to ir šito tvarto, o jisai liko įkryto ir pasislėpė tokioj dėžė. Reiškia, į tinklo tvorą, vydamas jis žvirblius, mažesnius tokios gyvūnėlius. Ir aš jau vis pašertė į tvartą ir pamačiau, kad jis nepakilo. Prie tvarto ir pasikavojo į dėžę. Tai aš nusirengiau vatinę ir tą dėžę priglaudžiau ir jį pagavau ir atnešiau į kambarį ir pažiūrėjau, kad jisai susikrūvinės kairį į sparną. Tai va, taip va. Net čia krūvina buvo jo krūtinėlė, o čia va toj vietoj va. Paukščių, jeigu lūštas sparnas, labai retai jisai būna, kad susukyja gerai. O tada į zoologijos sodą, kaip čia... Ja, jį patalpinti. Čia jau reikia skambintis tada. Čia jau reikia susiskambinti. Tai tu susiskambinsim, žiūrėsim. Nu, reikia tada patalpinti, gal jis atsigaus. Dabar jisai, žinokit, skrenda. Skrenda, bet tos matot, kaip pamatė? Ten, lyg buvęs atviras lūžis, žinokit. O, matot kaip? Lyg kaulo galiukas kažkas šį išlindė yra. Nu. Ir sutinės... Nu, jis užaugo, jau matot. Jau saugo, jo. Jau menuo, beveik menuo, o gal ir daugiau. Paukščiams šiaip greitai gyja. Nu, tai va. Nieko, nebijokit, neišsuksit. Nieko, jisai žinokit. O, jau čia kokių pulinių yra. Čia ne pulinys. O kas tai juoda? O čia nėra kaulas. Tai aš sakau, kad išlindęs kaulį. Bet tu išlindęs matos, kad šertas labai puikiai. Kiek mėnesiai nepasiūrėjau. Ne, dėdėjau viskas. Aš sakau, jisai labai tvirtas. Taip, valgyt jau buvo paduota viskas jam. Ir dabar šlaunytė apšipinėta dėžė, o atrodo nelaisvėje, o žiūri apnaibytą, va. Taip, o matot, va? Aišku, bandė laužtis, tai ką jis? Matot, žnyptą. Taip. Jo, ir ryte gavo porciją suvalgė. Nu. Kanda. Nu, aš kiek ėmiau, o pirmą kartą jis mane, suprantat, žnybėvo su nagais. O tai net su nagais jau jis prie mano kvapų priprato. Ir kando vis tiek, oi kaip... Bet čia, žinokit, ne kaulo dalis? Kaulo dalis. Nu. Jo. Nes aš matau, va čia kas yra. Čia atviras lūžis, jam buvo ir išlindė kažkas, taip rankit. Žinokit, viskas gerai, paukščiu visai. Ajo, apie žaisą, tai jo. Ringas viskas tvarkoj. Kaip atsitrenkė ir užlipo į tą dėžę, į kampą. Tai aš vatinę nusimiau ir iš lėto taip ėjau prie tos dėžės ir pridengiau ir paėmiau jį. Tai po vieną atlenkiau, ištraukiau ranką.
su nagais tai žiauriai. Bet žiauriai. Man irgi vieną kartą buvę. Širdį nėra taip lengva, žinokit, papataikyti. Toli širdis, ane? Jo. Ne, didelė širdelė, tai žinai. Čia reikia pas... Palaikykit. Laiko, laiko, viskas gerai. Nu. Nu. Jokas, apsipras. Apsipras. Iskrybelė, taip. Iskrybelė, taip. Medžiotojų klubas Lūknė. Nu čia Jonavos rajone, ne? Pagalvo, gyvenu su dyba turiu Jonavos rajone. Karaliūnų kaimas. Ne, jisai nekando niekam, nekas ir tau. Vople, nem, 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 nem. Labai gerai. Pjauščiu kokose. Vople. Nem, nem, šiandien noriu biškių rejiniai vakar. Bandyk duoti, gal pats kabins. Nu. Bet abejoju. Ne, ne, nekabina. Vople. Jisai atsigavinai labai. Palauk dar ne, nenurėjo. Valgyk. Valgyk, draugas. Ten buvo toks kaip kaulo galiukas išlindęs, tai nesuprasi. Aš jį nunešiu dabar ne į tą, kur daug skraidyti į tvartą tokį mažiuką kambarėlį nedidelį. Mhm. Ir tegu jis pabūs dar, no. Apsipras. Ne, ir jisai nei nusilpęs, nei nieko, jisai labai gerai. Jaučiasi, tik ar jisai skris, tai čia žinokit, net nežinau. Biški galvą dėjo prilaikyti. Va čia, va, matot, buvo tokie akinius. Įsidėkit jo. Baik mažutė. Čia, aišku, vaistais dar pripurkšta. Čia buvo skylė, va, šitoj vietoj. Ir jau dabar uždegimas, nu, dar jis yra, žinokit, tas uždegimas. Dar sparnas karštas. Bet va, matot, tas skylutė, jinai traukiasi. Ir čia kažkas turi užsitraukti. Turėtų užsitraukti, jo. Turėtų plunksnelės čia ataukti. Tai aš retkarčiais pažiūrėsiu tam savo namelį. Jeigu leisis, nu, tai pažiūrėti. Viskas supratau. Jo, nu, taip. Ir va, taip va, pakilnoja švelniai. Ir jisai turi plasnuot, žinokit. Jisai skrenda, jisai būna labai tvirtai duoda kur nors į šoną. Nu, jis pavargo dabar. Ne, jis dar neišsiskraidęs, jis išsigandęs gal. Jo, biškį užurtusias gal. Dabar ne, nežinau, kaip man perėmė. Bet dabar nieko, gal dėsime, dėsime ir duodame. Dėsime, jo, dėdame. Žinokit, žiūrėkit, jisai kartais taip be perspėjimo, jisai metas į šoną. Ir neišsigaskit, nepaleiskit jo, suprantat? Jeigu jau suėmė, nes jisai ne tai, kad, žinot, pakelia sparnus ir viršų kur nors. Jisai taip keistai metas į šoną. Gudrus, jo. Jis gudrus, žinokit, yra jo. Jisai tvirta, šiaip žiauriai paukštis yra, tai jau. Nu, gražuolė. Nu, nu ką, keliausi, duokit pasiglostit paskutinį kartą. Jis nusipotigrapuokit, va. Nu, nusifilmuokim. Aš nusifotografavauju, va, nusifilmuokim dabar. O, matot, kas darosi? Kaip jisai sukasi, matot? Matom, matom. Tuoj norim, tuoj, tuoj. Tuoj, tuoj, tuoj. Baik, trauktukai. Ir jisai taip sukasi ir būna metas siko visai iš šono. Jo, kokie dedat pradžiai. Tai va, tai jūs turėtumėte padaryti tada, jeigu taip norit didesnė kažkokia. Aha. Kaip žinot, viščiukus, kai laiko tokiam aptvartam vėliniam tiklu, tokį, žinot, aukštesnį, bet jam... Toks yra kampas tvarto. Nu va, bet jam reikia, žinokit, padaryti medinių laktų tokių, kad jisai... Ten yra avių šeriklos tie tokios grotos, jis galės atsitūpti jo, kad ne ant žemės. Jo, ne ant žemės. Aš jums duris pradarysiu, palaukit. Atsidarysit, ne? Darysiu. Nu, tai ką, lauksim žinių gerų, kad laisvę paleidot, gerai tiek. Važiavo taip prie tos mašinos, čiuk tik tai. Į viršų. Į viršų. Parašyk, aš skrido į laisvę. Parašyk, laikina globa. Parašyk, skrido į laisvę. Jo, jis skrido į laisvę. Iš už durų. Bet nėra virš to namo, mačiau. Dar šaukų, kad matytumėt, kad jau vis tuščia dėžiai mano. Bet kaip jisai supranti, aš čia... Matai, buvusi žiojosi, biški ten skilėjusi, kišo snapą. Va, gal reikėjo tikrai tai adijalą, dar auksė sakė, adijalą no, gal duodam, no. Nu, dabar yra kaip yra. Gal žiūrėkit, parskris pasiūrėjau. Ne, nebepagausiu. Gali parskris į tą pačią teritoriją, man. Nu, daug dieve, kaip aš norėjau pažiūrėti, kaip jis tai nunešė. Jeigu atsirastų pas mūsų vėliai, tai pradėšim. Neatsiras jisai, ne. Jisai pakilo čia, nuvarė į marvelę. Į marvelę, ne? Medžiot. Jo, į lokus. O, kad jis, jį kur galas. Daugit išnešė tą dėžę iš... Aš jau išnešė. Ne, ne, aš jau sulūžusi. Nieko. Nu, tai dovanokit dar kartą. Ačiū.